Prašau, dėmesio 30 minučių. 30 minučių. Matysite kompoziciją Šlovė ir kančia pagal Justino Marcinkevičiaus dramą Mindaugas. Dievai aukščiausi, šiandieną mes įvykdėm dar vieną žygį, dar didesnį jūsų garbei. Mes pasirašėm taiką, nes taikos labiausiai trokšta ir dievai, ir žmonės. Kalbėkite, sprungai, kalbėk greičiau. Tu juk žinai, ką reikia kalbėti tokiais atvejais kaip šis. Aš tau sakiau, kad aš kardų nemėgstu. Kalbėki su dievais, ne su kardais. Tegu šis kardas niekad nenukrinta ant silpnojo ir teisėjo galvos. Tegul jisai nuo užpolikų gina tėvynę mūsų papročius ir kalbą ir mūsų dievus. Užteks, kalbėkite apie tą, kur skardą laiko. Palaiminti dievai šį narsų vyrą, kurį ir jūs, ir mes savo įsirinkom, kad jūsų valią vykdytų, o mums jis būtų užtarėjęs ir teisėjas. O mes pasižadam jo klausyti, kiekvieną jo teisingą žingsnį remti darbais ir žodžiais. Ir? Kalaviju. Aš ir pasižadu. Šį sunkų kalaviją pakelti tik tada, kai to reikės. Kai šito reikalaus tėvynės laimė, žmonių gerovė ir dievų garbė. Mes mirstam didelius žodžius tėvynė. O kasgi ta tėvynė? Juk tai mes, taip. Mes visi, ir jeigu mes teisingi, tai ir tėvynė bus teisinga. Puiku, gražiai, trumpai ir aiškiai pasakyta. Aš viską suprantu, nes mūsų abu vienodai ir sunki lemtis ištiko. Mes paukojame save, kad tu žinotum, kaip baisu man. Ir tik tu viena gali mane suprasti. Aš padarysiu Lietuvą, sukursiu iš ugnies molio ir vandens, bet ar įduos mums laimės Morta. Mindaugai. Aš vis man tą paskirsiu patarėjui. Pirmųjų patarėjų ir abu iš šiai savo pilį pasiimsiu. Tu būsi netoli. Man bus lengviau. Dabar tu eik. Ir dosniai pilis tik mėlis. Ak, žmonės, jūs norite mane matyti tokį, kokio aš pats savęs matyti nenoriu. Vadinasi, aš privalau toks būti, kitaip aš ne vyriausias, aš ne tas, kurį jūs šiandien patys įsirinkote. Išmoksiu tad ir šito. O dievai, palengvinkite mano sunkią naštą. Suteikit man stiprybės ir jėgų. Padėkit, leiskit man save užmiršti. Garbė. Sakyk, ką reiškia šitos baisios kalbos, kurios apie tave po visą kraštą plinta. Pakorė, nugalabijo, išvijo. Dėja teisybė, dausprungai teisybė. Tai kaip tada šventą žemelį laiko? Aš irgi ir stebiuosi, ir džiaugiuosi. Atsimenu tave, buvai švelnus ir doras. Linkai daugiau prie motinos, visi tave mylėjo, niekas negalvojo pagalvoti, kad tu man tavyje nubus žvėris, pasklido šnekos, jog ir savo žmonai tu padėjai ką pas nukeliauti. Dėl mūsų meilės dausprungai nutilk. Mane nutilkysi, vai, priversi tylėti savo sąžinę.
Tai mano kančiai skausmas. Jūs nelyskit, sudėksit. Aš pats pasirinkau. Žinojau, kad sunku bus, bet kad šitai... Kad šitai bus net aš nesitikėjau. Vargšas broli. Aš brolau ne vargšas, jei vargšas būčiau, niekas nebijotų. Tačiau mylėtų Mindaugai, mylėtų. Valdžia ne meilė laikosi, o baimė. Pamils vėliau, kada susiprotės, kad aš buvau teisus. Ir kad nebuvo nei kito kelio, nei kitokios laimės. Ką aš gavau? Aš nieko negavau, aš Lietuvą lipdau po gabalėlį. Krauju lipdai. Ką jūs sulipdo kraujas, to nei ugnis neperskirs nei vanduo. Ak, daus krūvai. Kvailys buvau, tikėjau. Sunešime visi po gabalėlį. Kas atnešė? Kas prisidėjo? Niekas. Ir vis dėlto aš padariau valstybę, kuri jau šiandien gali atlaikyti smūgius kryžiuočių. Dar bent 10 metų ir mes išgelbėsim save į rajus. Bet kokia kaina, broli? Kokia kaina? Kas ir kada galėjo pagalvoti, kad Lietuvoje lietuviams būtų ankšta? Pradėję žudynes, ar mes neduosim negero pavyzdžio kitoms kartoms? Ne aš pasiūliau kainą, oi ne. Vis tiek, juk tu sukūrei naują dievą, pavadinai jį Lietuva. Gerai, tikiu tavim. Tiksliau tikėti noriu, bet Lietuvos vardu į niekšas gali terior žudyti, deginti, niekinti. Pasakyk, kaip atsitirti, kur tikras pranašas, o kur netikras. Aš nežinau, aš nieko nežinau, tik tai maldauju, daus prungai nutilk. Tai kam įsikvietė į mane, jeigu dėjais atvirai šnekėtis? Norėčiau, daus prungai, tave matyti arčiau save. Tu vienas man likai toks artimas, apsavas ir teisingas. Man taip praverstų tavo patarimai, gera širdis, tiesus ir aiškus protas. Gal tu padėtum man išvengti klaidų? Aukščiau svajonę mano pagilėtum. Žinai, vyriausias mano krivis mirė. Galėtum daug sprungai užimti lietą. Atneš naudos tėvynį man, žmonėms. O kaip dievams? Na, aišku ir dievams. Turim tai? Labai rimtai. Čia įsakymas ar prašymas? Kol kas tik prašymas. Jeigu čia nepamatė, koks tu pasimetęs ir kaip tau sunku, aš būčiau dar galvojęs. Dabar gerai, aš sutinku. Ant nepasitikėjimo sukūrė valstybę savo. Pamatas netam. Kaip aš dabar galiu tavim tikėti? Paklust galiu. Tačiau tikėti? Ne. Prievarta, brolau, tai neįrodymas, jog tu teisus. Tu nemanyk. Ir mes pavojų jaučiam. Todėl iškėlime tave kaip kumštį, bet pasirodo ant savų galvų. Aš noriu pamatyti iš tą žmogų, kuris gimė ne iš prievartos, iš meilės. Dabar jis mėgų. Bet vis tiek matyt, kad į tave jis panašus be galo. Man sakė Vismantas, kad šiandien tu dervės pilį jam padovanojo. Laimingas. Gerai žinai pati. Ne pilys laimę neša, oi ne pilys. Laimingas bus, jei nusims tą derlių, kurį per tokį skausmą mes abu pasėjom. Laimingas bus, nes nežinos, kad tėvas kaip vagis ateina jo pasižiūrėti. Laimingas bus. Maldau jų, Mindaugai. Prašau, nustok. Aš negaliu žiūrėti tavo kančią. O ir pati. Kiek sykių aš pati vokčiom stebėdavau tave pro langą. Kaip tu eini per kiemą, kaip tarnai tau žirgą atvedau, tu jį glostų. Ach, Mindaugai, juk tu net savo žirgą esi dažniau paglostęs nei mane. Štai tu į balną sėdi. Štai sargyba tau atveria vartus, nuleidžia tiltą. Aš puolu pro duris pamiršus viską, norėdama į tavo balno kilpą įsikabinti. Ir nebepaleis. Kad žirgas neštų tai per visą žemę. Kad vilktų, tryptų, spardytų, daužytų. Bet kad tik būčiau taip. Šalia tavęs. Susigrėdu. Kaip negaliu. Girdžiu, kaip tiltas dusliai subilda po žirgų kanopamo, aš guliu ant slenkščio.
Ir žinau, kad tai likimas mano širdį trypia. Paskui ilgai, kaip išmaldas, aš laukiu glamonių tavo. Ne, bent vieno žvilgsnio. Bent vieno, kad ir blogo tavo žodžio. Aš irgi laukiu, Morta, irgi laukiu. A, tau gerai. Tu ateini kaip svečias į mano patalą. Ir šeini, tu net ir mano guolyje, valdovas. O aš dūstu nuo vis manto glamonių, bejėgiškų, šaltų, nuo tos jo meilės, kurią užporė man kaip savo kuprą. Maldauju, nuimk ją nuo manęs. Dėl mūsų sūnaus, dėl mūsų Mindaugai, dėl mūsų. Aš tai ir baigės viskas pagaliau, nors pailsėsim nuo žmonių ir triukšmo, nuo sveikinimų ir kalbų visos. Žiūrėk, visai gražu žaisliuką. Žiūrėk, kaip spinduliuoja, ah, kaip žyba, kaip brangakmeniai daug sprungai. O gal tai ašaros? Jūs vis spinduliuoja. Argi aš nemačiau, kokiu džiaugsmu spindėjo tavo akis, kaip virpėjo tavo rankos, kada prisiglaudė prie šios karumnos, kaip iškreipė į krandas tavo veidą didybės ir galybės šypsena. Taip, aš buvau laimingas kaip žmogus, kuris pagaliau pasiekė savo tikslą. Šiandieną pats matei, kaip sveikino mane pasiuntiniai legatai, nuo Danijos karaliaus Valdemaro, nuo Vokietijos imperatoriaus, nuo Briansko, nuo Galičio, Volinės, nuo Maskvos, Mazūrijos ir daugelio kitų kunigaikštysčių. Dovanos man klojo ir laimės, man linkėjo, juk matei. Tos dovanos linkėjimai ir kalbos, tai melas ir klasta. O tie svečiai, jie tyčiosi iš tavęs, iš mūsų kalbos, papročių drabužių apsijėjimų. Tu vargšė Lietuvą išleidai į pasaulio pritės svetimų rūbų. Tu ją išrinkė įdėjimį gerą, piktą dievą. Pirkdamas karūną, už tikrųjų Lietuvą parduoti. Kas atsitiko, Morta? Ach, Mindaugai, aš tai bijau. Dar niekada aš nebijojau taip kaip šiandien. Ko tu bijai? Dabar tu karalienė? Vienuolis Zybertas mane išmokė naujų maldų. Tikiu ir tėvę mūsų. Ir pasakojo apie savo dievą, kuris viską mato, girdi, žino. Jis žino net slapčiausius mūsų mintis. Ir baisiai baudžia nuodėmingą žmogų. Jis turi pragarą, kurio ugnį liepsnoja nusidėjėliai. O siaubas. Nusiraminki, Morta, nebijok. Mes turim savo pragarą šioj žemėje, nes nebūtų baisesnis. Pagalvoju, jei Dievas viską mato, girdi, žino, tai jis tikriausiai žino jau, kad aš apgaudinėjau Vismantą, kad aš jį nužudžiau, kad aš geidžiau, norėjau tavęs, o troškau jo mirties. O Dieve, tu juk žinai. Taip, Mindaugai. Jis žino. Jis viską žino. Taip, kaip pats žino. Tu neklausyk, ką Zybertas tau kalba. O Vismantas, tu juk žinai pats. Ar tu kalta, kad tu jo nemylėjai? Išvysiu aš tą Zybertą? Ne, ne. Jisai nekaltas. Jis maldų išmokė. Jis sako, kad jo dievas leidžia žmogui išpirkti savo kaltę. Galbūt ir aš. Aš melsiuosi. Aš pasninkausiu. Aš apie savo kaltę tegalvosiu. Gal jis atleis. Gal jis atleis. Atleis, atleis. Tik tu nusiramin. Atsisakyk, Mindaugai, karūnos ir nukabink nuo sienos šitą dievą. Man jis patinka, nes ant jo galvos taipogi karūna taip pat kančia. Dabar aš supratau,
Matyt, karūnos tik tai kančias ir sielvartą atreiškia. Štai jam iš šonas pervertas. Žinau, jog atsiras toksai, kuris vieną dieną ir mano širdį pervers. Bet ir tasi, jūs matysite šypsiną ir džiaugsmą ant mano lūpų. Nes ant jų plevens vienintelis ir teisingiausias žodis. Ar mokate tą žodį? Lietuva. Už karalienę. Bet aš žmogus, kada už kitą meldžiu. Kiekvienas meldžiasi tik už save. Kiekvieną nuodėmės prie žemės lenkia. O aš pasimelsiu. Už visus. Tikiu į Dievą Tėvą visagalį, į dangų, į pragarą. O ne, į pragarą aš netikiu. Dangus yra, o pragaro nėra. Nėra minus. Minus lūdžia metų. Pirmą pavasarėlį. Žiūršu, bet ir mano tik tai per kūnus didžiai supykęs, kardu jį perdalinė. Per kūną galingiausias. Dieve, Tėve, sakykite, kurį iš jūsų melsit. Kuris iš jūdvėjų gailestingesnis. Išleiskite mane. Išleiskite žmonės. Man reikia melstis, nuodėmių kuprantų, mano nugaras vis auga, auga. Kuprotės visai, kuprai meilė, kupra, tai meilė. Nuimkite tą kuprą nuo mane, palikit meilę. Kai kupros nėra ir meilės nėra. Už meilę reikia melstis. Už meilę reikia tave į žemę trenkti ir kojomis sutrypti, tuos blizgučius išmėti. Kam jie man? Ar tu mane išaukštinai, iškėlė? Ar atnešė ramybę man ir laimę? O gal nuo mano rankų tu nuplovai tą kraują, kur pradėjau dėl tave? O ne, esi tik paprastas metalas, kuris mėgsta suteptas krauju rankas. Tai džiaukis, į tokias ir papuoli. Matai, esi valdžios, galybės ženklas. O ko verta valdžia į ranko švarės? Žiūriu aš į tave ir negaliu suprasti. Ar aš tave laikau, ar tu mane laikai? Tie brangat meni kaip gyvatės akys, net stingdo kraują ir užgniaužia kvapą. Nebegaliu judėti. Kirsti, ko dar laukia, kirsti tiesiog į širdį. Bet aš tave silgę paleisiu, ne? Tu mūsų papročių. Prisigaus su manimi vieną kapą, tai? O daugiau metų,
Ardamas dirvoną, žmogus tave iš šalis nusistebės. Kokia keista kepurė. Vėl spirsi į vagą ir užversi velėną. Tavęs nebus. Idėja tavo veiks, taip kaip ir mano. O valdžios idėja, kokia saldi, kokia kartėsi. Kokiais keliais tu ateini į širdį ir kaip tu ją sunaikini visai. O gal ne tu? Žmogus tave suranda. Tik tu gundai, vilioji, kaip klaidžiantį pelkėsi žaltvyksti. Ir atsisakom dėl tavęs tėvų, namų, šeimos, draugų ir artimųjų, ramybės, meilės ir svajonių. Tuščia širdim pasiekėme tave. Ir kaip toks tuščias, vienas yra paleistas, laikau tave. Tuomet matau, jog tu tik niekas, niekas, niekas. Ir aš tik niekas, kuris tave laikau. Ir jei tu moki tik valdyti ir teisti. Ir jei suprast nemoki ir atleisti, tada pražūk, prasmek, nesivaidenk daugiau žmonėms ir nesirodyk man. Ką pasakysi tau, sparnu? Atleisk man, broli, jeigu užgavau. Jaučiu, jog tau sunku. Sunku ir man. Tad pagalvoju, jog bus geriau, jeigu aš tave paliksiu vieną. Nekankinsiu, nei aš tavęs, nei tu manęs. Man nereikia išeiti į Lietuvą pasižiūrėti. Ką žmonės dirba, masto, kaip gyvena. Galbūt tada suprasiu, taip sunkiai tavo kuriamą tėvynę. Jei nesuprasiu, senoje mirsiu. Kaip aš pavydžiu tavo. Vaeičiau, eičiau per laukus ir pievas, per Lietuvą, skersai ir išilgai. Vakaruose yra girdėjau jūrą, aš niekad nemačiau jos, nors jinai valstybės mano vieną krantą plauna. Matai, nežinai, ką pats valdai. Kaip aš pavydžiu tavo. Bet jau sakiau, esu kaip tas prikaltas. Jei būsi tėvonijoj, užlipk ant tėvo pilkapio, pasakyk jam, kad jaunesnysis jo sūnus, kad jis labai garbingas ir galingas tapo, bet laimės taip ir nesurado. Eik, tik tai gerai žiūrėk, gerai klausykis, ką veikia ir ką masto Lietuva.
kviečiu į šventinę mūgę, į parodas ir koncertus. Ilgo ir linksmo jums vasaro vakaro. Danielius net naujienų portalas kviečia žiūrėti pačių įdomiausių video reportažų.